Ir tau raudona, ir tau raudona, ir tau raudona, ir tam davė, ir angliškai niekas nesusikalba, ir tikrai daug naujovių, daug pokyčių, tai kartu bendrai pasižiūrėkim. Pirmos įžvalgos prasidėjus pasaulio čempionatui. Visų pirma, tai tikrai įspūdingas kiekvienos komandos intro. Jeigu jau žaidi pasaulio čempionate, tai būk ramus, pasaulis tavo šalies vėliava įsidėmės ilgam. Štai čia yra pavyzdys, tarkim, Čekijos vėliava įskleista, aš suskaičiavau, 80 žmonių aplink ją per pusę aikštės praktiškai. Tai žiauriai gražus gestas, pasitinkam komandas taip. Toliau, ant kiek robotizuoti yra teisėjai, jau dabar akivaizdu, kad jie bus vieni ryškiausių žmonių aikštėje, jų nepastebėti neįmanoma ir mes matysime tą, ką mato jie. Pažiūrėkit, kamerytės šalia galvos, sukalibruotos, susistemintos ir visus pakartojimus galima žiūrėti taip, kaip realiu vaizdu matė teisėjas. O konkrečiai šitas teisėjas, aš nežinau, kiek čempionate dirbs, manau, kad nebedaug dirbs šitam čempionate, nes tu negali paleisti rungtynių taip, kad per atidarimo rungtynes 3 žaidėjus išvarytum, 3 raudonos kortelės, apskritai nuo 26 metų, tai per pastarosius 20 metų niekada nebuvo, kad pasaulio čempionate kokia nors rinktinė gautų 2 raudonas korteles. O čia pirmas grajus, bum, išvarom 2 afrikiečius ir 1 meksikietį. Apie rezultatus nėra tikslo kalbėti, jie labai greitai pasens. Meksika laimėjo, Pietų Korėja laimėjo, bet geriau pasižiūrėkim į vaizdą tribūnose. Čia yra Čekija, Pietų Korėja ir pustuštės kėdės, neužimtos tikrai didelė dalis stadiono. Bilietų kainos tiesiog yra per didelis, labai paprastai. Jono Valančiūno nori beveik visi Europoje. Ir pats Jonas tikrai nori grįžti žaisti į Europą, bet viskas gerokai sudėtingiau negu galėjo pasirodyti ir mano žiniomis Valančiūnas dar labai toli nuo to, kad prisijungtų prie Kauno Žalgirio. Jonu domisi, Jonas kalbasi su Vardinu, Madrido Realu, Stambulo Anadolu Efes, Tel Avivo Makabiu, Atėnų Panathinaikos, Kauno Žalgiriu ir čia vien tik Europą, dar kiek reikalų NBA. Kitaip tariant, Jonas turi bent kokius 5, 6, gal net 7 variantus Europoje, bet kol kas visos teisės priklauso Denverio Nuggets klubui ir Nuggets gali jį išmainyti į kitą NBA klubą. Jeigu taip nutiks, tai tas JV sutartį, kontraktą perėmęs klubas ir spręs, ką daryti su pačiu krepšininku. Ar išleisti į Europą, ar liepti žaisti NBA.